Nori gyventi linksmai ir gražiai? Kam laukti? Imk greitai į kreditą jau šiandien ir išpildyk savo svajones. Stop! Prieš tai turi kai ką sužinoti. Klausau. Labas, ką tu? Laukiu tavo skambučio. Žinai, vakar taip gerai praleidom laiką. Gal norėtum šiandien vėl susitikti? Kokį klubą galėtumėm nueiti? Prieš tai užbėgtumėm į kokią kavinę pavalgyti. Į pizzeriją? O gal į suši barą? Gi žinai, kad mėgstu suši. Kad žinok, šiandieną niekur neplanavau eiti iš tikrųjų, nes reikia paskaitoms pasiruošti. Kaip tai niekur neiti? O tai ką aš veiksiu? Gi nuobodu man. Na, aš peržvelgsiu iš tikrųjų paskaitų medžiagą ir manau dar, jeigu ką nors sugalvosimės. Gerai, laukiu. Sveikas, Ignai. Ką veiki? Žiūrėk, norėjau paklausti, gal turi porą šimtų paskolinti mėnesiui. Kaip tik kompą pardavinėjai, žinok, aš tau greitų laiku atiduosiu. Kas atsitiko? Nieko neatsitiko. Pameni, aš juk tau pasakojau apie Agnę. Tai mes kaip ir draugauti pradėjom, tai žinai, tai varom į klubą, tai varom į kavinę, tai gal prie jūros. Nu, negi sakys, kad pinigų neturiu. Tėvai tai neduoda tiek daug, o stipendijos tai negaunu, tai nepasakos. Neturi? Na, supratau, ką nors sugalvosiu. Greitieji kreditai? Gerai, supratau. Gerai, tada to aš pasižiūrėsiu. O tai ką, jie duoda ir studentams? Geras. Na gerai, supratau. Ačiū. Iki. Kiek čia man paprašyti dabar? Gal kokių 500 2 mėnesiams? Ai, parduosiu kompą ir atiduosiu. Ar sutinkate su sąlygomis? Kokios man dar sąlygos? Aišku, kad sutinku. Neskubėk pasirašyti sutarties, jos neperskaitęs, nes gali susidurti su labai nemaloniomis pasekmėmis. Pirmiausia, matyti, reikėtų atkreipti dėmesį į tai, su kuo mes sudarome sutartį, tai yra, kas yra tas paslaugos teikėjas, nes, kaip žinia, apskritai paslaugos teikėjų šioje rinkoje yra pakankamai daug, todėl tam, kad pasirinkti tikrai tinkamą, sakykime, taip, prižiūrimą Lietuvos banko subjektą, matyt, vertėtų pasitikrinti to subjekto, sakykime, taip, rekvizitus, juos galima rasti Lietuvos banko tinklapyje, visą sąrašą. Na, o pats svarbiausias, matyt, dalykas yra pačios sutarties sąlygos, o pagrindinės, kurios turėtų rūpėti vartotojui, matyt, yra tai pati kredito suma, ką mes gauname. Kredito kaina tai yra, ką mes turime sumokėti už gautą kreditą. Kitas dalykas, kada mes turime tą kreditą grąžinti, jeigu tai yra periodiniai mokėjimai, koks yra tas grąžinimo grafikas. Taip pat visi mokesčiai ar išlaidos susijusios su galimu sutarties keitimu, jei, tarkim, vartotojas pageidautų pratęsti terminą ar pakeisti kitokią sutarties sąlygą, pasididinti kredito sumą ir panašiai. Taip pat, matyt, svarbu atkreipti dėmesį į tas sąlygas, kada mes jau galbūt susidurtume su sunkumais ir negalėtume laiku grąžinti kredito, tam, kad tiesiog žinotume, kas mūsų laukia, kokios, sakykime, tai finansinės sankcijos laukia, jeigu mes, netinkamai vykdysime pareigas iš savo pusės. Parašas sutartyje iš tikrųjų yra sutikimas su tomis sąlygomis, kokios yra pasiūlytos. Tai jeigu tos sąlygos yra aiškiai išdėstytos raštu ir aš padėjau savo parašą, sutikau, ar ten, tarkim, kažkokiu kitų būdų išreiškiau savo valią, kad sutinku su jomis, tai man tos sąlygos tampa privalomas ir vėliau, tarkim, aš jau negalėsiu sakyti, kad aš jų nežinojau, nespėjau perskaityti ir panašiai, tai jau, teks vykdyti jas. Jei kurios vartojimo kredito sutarties sąlygos yra pateikiamas mažesniu šriftu, tai nereiškia, kad jos savaime yra mažiau reikšmingos, jų pateikimas priklauso, vėlgi nuo paties paslaugos teikėjo sąžiningumo. Vienas gali pateikti tikrai netiek reikšmingas sąlygas mažesnių šriftų, kitas kaip tik norėdamas pagražinti sutartį, galbūt nuslėpti tas nepatogias sąlygas, todėl šiuo atveju į visą tekstą, kuris yra pateikiamas, reikėtų atkreipti dėmesį, reikėtų susipažinti su juo, vien tam, kad, kaip minėjau, ateityje kiltų mažiau problemų ir mažiau neaiškumų. Sveikas, žiūrėk, aš labai trumpai, gal gali paskolinti 200 litų?
Įklimpau su tais kreditais, nepardaviau nei kompo, negalėjau susimokėti, pasiėmiau kitą, kad susimokėti pratęsimą tą mokestį. Ai, kokia dabar skolos suma? Ai, net neklaus, geriau dirbu, pizzerijoje po paskaitų viską atiduodu, nu žodžiu. Tai sakai, neturi paskolinti? Ok, pasižiūrėsiu, gal kas turės, kas nors iš kitų greitųjų kreditų galės dar duoti. Gerai. Laiku neatidavęs greitojo kredito gali pakenkti savo kredito istorijai. Kredito istorija susideda iš dviejų dalykų. Tai finansiniai įsipareigojimai ir mokėjimų istorija. Finansiniai įsipareigojimai tai yra jūsų paimti bet kokios rūšies kreditai. Būsto paskola, vartojimo kreditas, greitasis kreditas, unijoje paskola paimta. O mokėjimų istorija tai yra tų kreditų pavėluoti mokėjimai ir visi kiti pavėluoti mokėjimai už tokius mokesčius kaip šildymas, elektros energijos tiekimas, telekomunikacijų bendrovių sąskaitos, draudimo sąskaitos ir panašiai. Kuo geresnė jo kredito istorija, tuo didesni jo šansai paimti sekančią paskolą geresnėmis sąlygomis. Ir atvirkščiai. O kredito istorija reikalinga tam, kad būtų galima įvertinti asmens mokumą. Į kredito istoriją įtraukiama viskas. Nuo būsto paskolos su didelėmis sumomis iki mažų kreditų su mažomis sumomis. Nuo mokesčių tiksliau, nuo skolų už elektros energiją iki skolų už telekomunikacijos paslaugas. Kartais girdima nuomonė, kad pats faktas, kad koks nors smulkus kreditas yra, tarsi tai jau sugadina kredito istoriją. Tai iš tikrųjų klaidinga nuomonė, nes kredito istorija yra visuma faktų. Kredito istoriją gerina tokie faktai kaip paimtos paskolos ir laiku grąžintos paskolos, bet kokios. Kredito istorijos įrašų pašalinti negalima. Kredito istorijos nepašalinsi, kredito istorijos nepagerinsi. Jos, kitaip tariant, nesuklastosi. Kredito istoriją reikia stebėti ir ją rūpintis. Kredito istorija formuojama kiekvienam asmeniui nuo 18 metų. Tai reiškia, kad jau nuo tokio amžiaus reikia ją rūpintis. Kaip ją rūpintis? Neimti daugiau kreditų, negu gali išmokėti. Jeigu paimi kreditus, jos reikia laiku grąžinti ir ne tik tai kreditai svarbu. Lygiai taip pat reikia laiku apmokėti sąskaitas už ryšio paslaugas, už šildymą, už kabelinę televiziją, už elektros energiją ir taip toliau ir taip toliau. Ir kitaip tariant, drausmingai vykdyti savo įsipareigojimus kažkam mokėti. Labas, Agna. Žinai, pagalvojau, šiandien toks gražus oras, vis dėlto gal einam pasivaikščiosim prie upės, ledų kokį pavalgysim.